Apie tai, kodėl jūs ryžotės vienas pirmųjų iš Lietuvos autorių legaliai būti pardavinėjamas skaitliuose? Tik iš arogancijos, pižamizmo ir sportinio interesų. Tai ir buvo puikiai proga, nes su tavim buvo lengva susitarti. Deividas, tas žmogus, kuris dar ėmino šitą knygą ir jau turi padarę sistemą, per kurią galima ją atsisiųsti ir nusipirkti, irgi jau viską buvo pasiruošęs ir tai buvo puikus šansas tapti pirmuoju, kuris išleidžia ir tą vienu metu. Nes tų skaitmenizuotų knygų, kurios yra perleistos, jau yra. Ten aš jau nebesuspėjau niekaip. Bet vienu metu, kad išleisiu, ir net elektroninė šiek tiek anksčiau buvo galima nusipirkti, negu papirinė. Tai aš pirmasis. O noras būti pirmoji be abejo yra tik arogancija, pižonizmas ir sportas. O dabar, gerbėmieji, apie tai, kokia netiesa sakyti, kad Ernestas Parulskis nemoka net pinigų, kaip tu sakai, pats nerealizuoja visą kitą. Šioje mugėje jis sugebėjo per vieną dieną parduoti 2 elektroninius šitos knygos egzempliorius. Jos pirkau ne aš. Ar 2 ar 3? Vakar buvo 2. Mažai 2. 2 tai mažai. Pradžia visada sunkiai. Gerai, 2 yra dvigubai daugiau negu aš tikėjausi. Respektas tada. Tai tėtis dar ne. Gerai, giminių mes neklausinėsime, gerbėmiai, kadangi rimtai šnekant, mes jau turime šitą salę apleisti, tai vienam klausimui turime laiko, jeigu kas nors jį labai gražus gali suformuluoti. Aš iš karto. Ne. Tu šnekėjai apie dantistę. Kaip tu sakai, kad dantistai negali, pacientas negali bendrauti su dantistai. Čia aš buvau, pasakai, kad iš manęs pavogėjai. Tai man gydė. Visiškai prašote miklai pakelt rankas, iš ko dar pavogė istoriją. Ir sudėliosim išnašą. Išnašas padaryti. Gerai, tai šituo linksmų vadojimu mes sveikiname Ernestą Parulskį, knygą, kuri mums praskaidrino gyvenimą. Kas jos nori, prašom į leidyklos centrą. Ačiū visiems.